18 tūkstančių mūsų šalies gyventojų suserga kiekvienais metais vėžiu. Šeimos, aplinkos, giminės, visi to gyvena, visi kankinasi. Ir mes norim pristatyti žmogų, kuris kuria vaistus nuo vėžio, lietuvis, biomokslininkas ir imunologas. Jis gal mažai žinomas, bet mes norim, kad apie tokius žmonės žinotų visuomenė, kad tokie žmonės tarnautų Lietuvai. Tomai, Adą Darinską dabar visa Lietuva žino kaip vienintelį specialistą, imunologą, biomedicinos mokslų daktarą, kuris pasakė Verygai, nuimk žmonėm kaukę, nereikia nešiočių tų kaukių. Ir tai įrodyta mokslo. Ir jisai pasakė kitą dalyką, kad tas kaukės mūsų uždėjo ne specialistas, ne medikas, o policininkas. Ir tas žmogus yra dabar, nu kas dabar Ado Darinsko, jisai vienintelis metį iššūkį šitam beprotybei, kurie eina. Beprotybei, neteisybei, kaip mes be ribojimam, draudimam ir tokio žmogaus varžymam, reikia čia. Ir mes norim pristatyti šitą žmogų, kad toki žmonės, mes iš tikrųjų džiaugiamės labai, kad jie sutinka eiti su mum. Nes tokių žmonių nebejingų, galinčių, sugebančių tarnauti Lietuvai, kurti vaistus nuo vėžio, čia yra turtas mūsų, čia yra valstybės turtas. Taip. Ir mes tą turtą norim deleguoti, kad jie eitų kartu su mum, kad jie tarnautų visų pirma žmonėm. Tai aš tikrai džiugu pristatyti Adą Darinską kaip vieną iš mūsų mokslininkų ir sąrašo vedlių.